Vasara yra puikus kelionių metas. Šiandien tęsime pažintinės kelionės po Lietuvą, nes pažinti Lietuvą yra įdomu, prasminga ir žinoma naudinga. Šiandien lankome vieną iš įdomiausių ir legendomis apipintų istorinių objektų - Upytės piliakalnį, dar vadinama Čečinsko kalnu, kuris yra Panevėžio rajone. Iš pirmo žvilgsnio tai tiesiog vaizdinga kalva su gilia praeitimi, tačiau po ją slypi turtinga istorija ir dar gilesnės tautosakos šaknys. Šiandien tikrai puikia diena kelionėms, kad ir trumpoms pažintinėms kelionėms. Ir taip pat aplankysime labai įdomų istorinį objektą, būtent Čečinsko piliakalnį, kartais vadinamas Upytės piliakalniu. Istorinė vieta, istorinis piliakalnis ir tikrai verta apsilankyti. Piliakalnis datuojamas maždaug 1 tūkstantmetyje, taip kad iš tikrųjų yra istorinė sena ir įdomi vieta. Apžiūrėsime, pasivaikščiosime, papasakosime. Upytės piliakalnis arba kartais vadinamas Tarnagalos piliakalnis ir, kaip jau minėjome, kitaip vadinamas Čečinsko kalnu, tai šalia Upytės esantis piliakalnis. Medžiais apaugusi maždaug 3 hektarų 4-5 metrų aukščio stačiais šlaitais kalva. Kalvos viršuje yra išlikęs apie 4,5 metro ilgio ir 2,5 metro aukščio akmenimis sutvirtintas pylimas. Piliakalnio centrinėje dalyje yra natūrali ovali 85 metrų ilgio, 25 metrų pločio, 6 metrų gylio įdauba. Yra spėjama, kad piliakalnėje stovėjusi pilis buvo 13-14 amžiaus rašytiniuose šaltiniuose minimos Upytės žemės centras. Pilis buvo įrengta tuomet buvusio Vešetos ežero saloje ir sunkiai įveikiama Livonijos ordino kariuomeniai. 14 amžiuje nekartą niokojusiai kraštą. Pasibaigus kovoms su Livonija, Upytė prarado savo gynybinę reikšmę ir ilgainiui buvo apleista. Yra manoma, kad Upytės pilis stovėjusi dar 16 amžiuje. Ilgainiui Vešetos ežeras virto raistu, kuris vėliau buvo nusausintas. Netoli pilies, manoma, 17-18 amžiais stovėjo Upytės pavieto dvarininko Vladislavo Sicinskio dvaras. Vladislavas Sicinskis išties įdomi istorinė figūra. Jis 1652 metais išardė Varšuvos seimą, pasinaudojęs liberum veto teisę. Ir 1655 metais pasirašė garsiąją Kėdainių sutartį su švedais. Žinoma, vėliau iš šitų faktų atsirado įvairūs padavimai apie piktą poną Čečinską už savo baisius darbus prasmegusi su visu dvaru. Legenda apie nugrimzdusi Čečinsko dvarą pagrindą davė piliakalnio kalvoje esantis įdubimas, kuris yra greičiausiai karstinės kilmės. Tačiau yra nuomonių, kad tai galėjo būti inžinerinis renginys, savotiškas uostas, į kur pavojaus atveju valtimis atplaukdavę slėptis vietiniai gyventojai.
Na, kaip ten bebūtų, Vladislavas Sicinskis išties gana žymi istorinė figūra, kuris buvo Upytės pavieto dvarininkas, bajoras. Na, pagal vieną įdomiausių, kaip jau minėjome, vietinę legendą, žiaurusis ponas Čečinskas buvo nutrenktas perkūno žaibo už nuodėmes ir visas jo dvaras prasmego, iš kur ir kilęs kalvos pavadinimas, būtent Čečinsko kalnas. Iš 1649 metų raštų žinomas Čečinskis kaip Upytės mokesčių rinkėjas. Manoma, kad dalyvavo 1633-34 metų kare su Maskva. Na, prieš istorinę epochą archeologinių radinių šis piliakalnis neturi, kas rodo vėlyvą, dažniau vėlyvųjų viduramžių ir naujųjų laikų kilmę. Upytės piliakalnis yra paskelbtas kultūros paveldo objektu, saugomas valstybės. Na ir tai svarbi Krekenavos regioninio parko ir žinoma viso Panevėžio krašto kultūros paveldo dalis. Piliakalnis yra gerai matomas, nuo jo atsiveria panoraminiai vaizdai į apylinkės, matyti Upytės bažnyčia ir miestelis. Nuo 20 amžiaus pradžios iki šių dienų piliakalnyje organizuojamos įvairios šventės. Upytės piliakalnis yra ypatingas tuo, kad reprezentuoja Lietuvos gynybinę, administracinę ir kultūrinę raidą nuo ankstyvųjų viduramžių iki šių dienų. Na, tai vieta susijusi ne tik su realia istorija, bet ir su gausiamis legendomis bei mitais, kurių dėka išliko gyvas vietos identitetas ir atmintis. Aplankius Čečinsko kalną verta kelionę pratęsti netoliese, būtent Panevėžyje, kur legendinis personažas įgavo ir kulinarinį pavydalą. Čia galima paragauti Čečinsko kepsnio, sotus, gardus ir Panevėžio kraštui būdingas patiekalas, kuris jau tapo savotišku vietos simboliu. Upytės piliakalnis tai vieta, kur istorija susitinka su padavimais. Realybėje tai vieta, kur žmonės gyveno, gynėsi, tikėjo ir paliko pėdsaką Lietuvos istorijoje. Aplankyti šią vietą, tai prisiliesti prie gyvos praeities ir pajusti, kaip legenda ir istorija virsta vienu pasakojimu.